tie žmonės yra taip sukvailinti, suvaryti į ožio ragą, kad jie nepajėgia tarti savo žodžio. Pasirodo, kad jie nėra visai suvaryti į ožio ragą. Jie nori tarti savo žodį, bet jie neranda formų. Jie neturi vadovybės, neturi struktūrų, demokratinių ir kovojančių struktūrų. Nu, kovoti reikia už pačią demokratiją. Reiktų steigti demokratiją. Tiesiog rinkti savo atstovus gatvėse, kad tai būtų tikri atstovai, o ne kažkokie ten iš valdžios įstaigų pastatyti. Įstatymų reikia laikytis, net patys opozicionieriai nesugalvoja iki galo. Jie nori laikytis įstatymų. Kieno įstatymų? Jeigu žmonės nesupras, kad jie turi nubrėžtą aiškę ribą. Čia yra nelegitimi valdžia, yra nelegitimu viskas. Ir laikytis nelegitimios valdžios, taip sakant, paklūsti mafijai, kad ji yra teisėta. Ir ką ji daro, viskas gerai, mes tik tai, kad ten mūsų nesibartų, kad mes norim nugriauti mafiją. Tai iš to nieko neišeis. Reikia turėti tikslą atsikratyti mafijinės valdžios.